Lietuvos krepšinio lyga šiemet skambiai švenčia 25-ąjį jubiliejų, o šiandien spalio 4-ąją Remigijui Milašiui sukanka 60. Prieš 4 metus jam buvo patikėtos lygos prezidento pareigos, bet kabineto kėdė nebuvo nei šilta, nei patogi. Kai aš atvykau, realiai nebuvo nieko. Tai buvo sunkus pirmi metai. Po to, po metų, visiškai pasikeitė vaizdas. Kas yra krepšinio lyga? Tai yra verslas. Nereikia šito žodžio bijoti. Yra verslas. Krepšinis savo, tai kaip ir kiekvieno srity yra tam tikrą darbą darai, o kitas yra finansai ir verslas. Tai čia nieko naujo, tai tik tai yra, tik mokėti sutvarkyti reikalus. Krepšinėje išrasti naujo kažką beveik neįmanoma. Aiškia, mes turime pasaulyje vedančias lygas, tai yra NBA ir antra lyga yra Eurolyga. Ten, kai aš pradėjau darbuotis, iškart savo vieną darbuotoją siunčiau į NBA. Tam tikrus dalykus pasimokinti, kaip daryti. Mano buvo akcentas pasižiūrėti, kaip ten buvo daroma, ką aš galėčiau Lietuvoje pritaikyti prie šitų dalykų. Ir stengiuosi kai kuriuos dalykus, reiškia, perimti iš jų ir įdiegti į savo lygą. Aš toks žmogus. Aš kur ateinu, aš noriu padaryti, kad būtų gerai. Ir iš visų, ir geriausia. Tai mano tikslas yra, ir aš visada to siekiu. Tikslai mano, kaip visada, buvo svarbiausia, kad būtų lygoje finansinis stabilumas, kurio nebuvo, kai aš atėjau, ką radau. Antra, kad klubų būtų kurti klubų vertę. Klubų vertė palaipsniui auga, jeigu jie laikysis, sakykim, pavyzdys yra, pavyzdžiui, Panevėžys, Klaipėda, kurie laikosi finansinės drausmės, kurie laikosi klubų vertybių, sportinių principų. Tai to klubo vertė yra visiškai, aišku, kita. Ir šiandien tikrai malonu konstatuoti, kad, reiškia, kaip matote, šitie klubai ir tikrai įsiveržė į Lietuvos krepšinio lygos elitą. Ir kaip mato, šių metų rezultatai tą rodo. Paklausus, kas lygos vadovui yra krepšinis, jis nesudvejoja nei akimirkai. Emocija. Žmonės ko eina pažiūrėti. Pažiūrėti kaip į teatrą, kaip į cirką, kaip į koncertą. Krepšinis lygiai tas pats. Tai visi ko žmonės eina gauti geras emocijas ir pažiūrėti gerų rungtynių. Man yra svarbiausia, kad klubai kuo toliau to būtų stipresni. Tik pergalės veda į tribūną žmonės. Tik pergalės. Ir gražios rungtynės. Šią vasarą naujaisiais BetSafe LKL namais tapo BTV televizija, su kuria buvo pasirašyta istorinė ne tik krepšiniui, bet ir visam Lietuvos sportui sutartis. Šita sutartis tai įvadas į naują krepšinių etapą. Noriu padėkoti savo administraciją, kuri yra tokia profesionali, aš turbūt per paskutinius tos 4 metus neturėjau tokios profesionalios komandos, kokio turiu dabar. Tai buvo tikrai atrenkami profesionalų žmonės. Atliktas didžiulis darbas. Reiškia, lygos įvertinimas. Tų 4 metų darbas ir televizijos pradėjo suprasti, kad, reiškia, tai yra jau produktas. Tai visas šitas kontekstas, kuris susideda, reiškia, profesionali komanda, profesionali lyga, reiškia, tai yra klubų didžiulis indėlis, nes nebus klubų, nebus administracijas, nebus LKL. Tai vis tiek pagrindinis akcentas tai yra klubai. Jeigu yra finansinis stabilumas, geras išmanimas, reiškia, krepšinio profesionalų, kurie ten dirba, va šitas ir davė impulsą, reiškia, atsirado konkurencija tarp televizijų. Tai reiškia, sakysim, šiandien jau galiu pasakyti atvirai, kad konkuravo 3 televizijos. Pasirašant šitą kontraktą. Ir tai vyko procesas pusę metų, kur vyko derybos su įvairiais, reiškia, su įvairiais kanalais, su įvairiom televizijom. Ir kontraktas buvo pasirašytas 4 metam. Jaučiuosi puikiai. Idėjų pilnas. Taip jau sudėliojo mano gyvenimą kažkas, tai Dievas ar kas, tikrai nieko nenorėjau keisti, viskas puikiai praleistas laiknas ir biznyje, ir, reiškia, ir dabar krepšiniai 5 metai, aplinkus supa puikus draugai,
tikrai nenorėčiau nieko keisti. Dabar laisvalaikis mano krepšintis yra šeima, reikia į kalnus nuvažiuoti paslidinėti, kaip ir visi mes žmonės. Kai kada reikia palsėti, pabūti prie jūros, va tai toks kaip ir visų žmonių, kaip visų šeimų gyvenimas. Vos 23 pradėjęs dirbti vadovaujantį darbą, Remigijus Milašius prisipažįsta, patirties ir reikiamų žinių trūko, bet turėjo užsispyrimo ir didelį norą tikslui pasiekti. Turi idėją, daryk. Ir nebijok. Svarbiausia aplinka – turi susikurti idealią komandą. Jeigu tu esi lyderis, tada ir aplinka padės. Tik su komanda kartu tą idėją, kurią tu neši, tu tik gali ją įgyvendinti. Kai tu vadovų tampi, aplinkui tave žmonės, jie supranta, myli ar nemyli tave, gerbia ar negerbia. Ir jeigu tu turi valią, jėgą ir norą, tikrai tos žinios ateis. Čia svarbiausia diplomatija. Reiškia, kiekvienas klubas turi savo strategiją. Kiekvienas klubas įvairūs žmonės supa, įvairūs prezidentai, su savo nuotaikomis, su savo nenuotaikomis, su savo interesais. Taip pat teisėjų asociacija. Tai mano asmenis, sakykime, mano asmenis darbas, tai yra diplomatija su jais susitarti, šnekėti, rasti, kad lygai būtų gerai, kad reiškia klubam būtų gerai, visiems rasti tą bendrą kalbą. Tai aš stengiuosi tą padaryti ir aš manau, kad tai man sekasi.